populizmo. Dabar kalbamės su Karo akademijos profesorė Jūrate Novagrockienė. Jūrate, koks įspūdis susidaro jums žvelgiant į pirmasis naujojo Seimo darbo dienas? Na, pirmiausia, tai tokia buvo reakcija netikėtai, atrodo, čia prasideda konfliktai, bet iš tikrųjų atsitraukus ir įvertinus, kad, tarkim, buvo pasirinkti du tokie kandidatai, tai yra tiek Jurgis Razma, tiek Audrius Mazuronis, už kuriuos iš tikrųjų buvo patikimai balsuojama. Tai dabar vertinant iš šiandienos pozicijų galima sakyti, kad buvo pasilgta labai profesionaliai ir racionaliai. Ta prasme, kad tuo pačiu Čmilytė užsitikrino tam tikrą pagalbą, nes iš tikrųjų reikia kuo greičiau pradėti darbą, kuo greičiau statyti ant bėgių, taip sakant, visas ir procedūras, ypatingai labai sudėtingomis dabar COVID sąlygomis, kai yra užsikrėtusi va čia ir buvo minėta Seimo narių. Ir dėl to atrodė, kad tai yra kažkokia kolizija galbūt. Antras dalykas, aišku, buvo ir tai, kad vis tik tai opozicijos frakcijos tarpusavį nesusitarė iki galo. Ir matytas irgi nulėmė tai, kad buvo pasirinkta kandidatūra, tarkim, iš opozicinių frakcijų, tokia, už kurią, kuri lengviausiai praeitų ir lengviausiai reiškia, už kurią būtų greičiausiai prabalsuota. Tai, kad teikiama, tarkim, Norkienės kandidatūra, tai vėlgi rodo tam tikrą ir užsispyrimą, pirmiausia, Karbauskio, ir pasirinkimą tokį labiau asmeninį, manyčiau, valstiečių frakcijoje, negu kad kolektyviai nubalsuota. Tačiau, vėlgi, čia turbūt ir gims pati pagrindinė intriga, kadangi įdomiausia bus stebėti, kaip bus nubalsuota. Tai yra, kiek balsų gaus tiek ir pozicijos kandidatai, tai yra valdančiuosios daugumos frakcijų kandidatai, kiek gaus opozicijos kandidatai. Tai yra, iš tikrųjų, ir bus atsakymas, ar pasitvirtins tas nuogastavimas, kurį iš pat pradžių išreiškė Seimo pirmininkė, kad tiesiog Norkienė nesurinks pakankamai balsų. Valstiečių frakcijos seniūnas Ramūnas Karbauskis sako, kad jeigu Seimas nepatvirtins Norkienės kandidatūros, valstiečiai kito kandidato neteiks. Ar galima suprasti, kad tada jau bus iškastas Karo kirvis? Na, manau, kad Karo kirvis nebus užkastas. Kaip tik va, tas rodo, kad ypatingai, tarkim, tos frazos, kad čia buvo kerštas, jokio keršto nebuvo, ir taip gali mąstyti tik tai va, būtent tokios prigimties, tarkim, politikos, kaip yra Karbauskis, kurio iš viso retorikoje kerštas, tai yra, reiškia, normalus dalykas, kai iš tikrųjų, tarkim, Čmilytės, tai aš neįsivaizduoju kerštaujančios, o tiesiog ieškančios kažkokio vienokio ar kito kompromisinio sprendimo. Tai manau, kad Karo kirvis nebus užkastas, vienas dalykas, antras dalykas, koks parlamentas be muštynių, nes jeigu vėlgi prisimenant bet kokio parlamento, bet kurio šalies darbą, visada būna konfliktai, visada būna vienokie ar kitokie nesutarimai ir kartais netgi išvirstantis į muštynes, mes žinom tokių pavyzdžių, net ir Britanijoje su keiksmažodžiais, pavyzdžiui, Ukrainoje su muštynėm ir panašiai. Tai mūsų Seimas palyginus dar yra korektiškas, išskyrus, reiškia, tam tikrus, tokius nepagarbius, tarkim, pareiškimus arba tokius, kažkokius įsižeidimus, kurie iš tikrųjų neturėtų būti tariami Seimo nario lūpomis. Tai manau, kad iš tikrųjų visko bus, bet iš kitos pusės labai priklausys, kaip, kokie klausimai bus sprendžiami, kaip jie bus pateikiami ir kaip iš tikrųjų bus siekiama kompromisu. Na, pamažu ryškėja bent jau kandidatūros tiek į Seimo vicepirmininkus, tiek kandidatai užimti Seimo komitetų pirmininkų postus. Kalbant apie ministrų kabinetą, taip pat pavardes turėtume išgirsti, galbūt net ir šį vakarą, bent jau iki savaitės pabaigos, galima premjerė Ingrida Šimonytė žadėjo jas pateikti. Kaip manot, kodėl prezidentas nėra dar teikęs Ingridos Šimonytės kandidatūros į premjerus?
Na, čia mes galime aišku tik tai spėti, kad iš tikrųjų prezidentas nenori kartoti tų klaidų, kurių padarė patvirtindamas šią vyriausybę po to, kai buvo išrinktas prezidentus ir vyriausybė grąžino įgaliojimus. Ir iš tikrųjų paaiškėjo, kad kai kurie ministrai, na, tiesiog ir pagal savo kompetenciją ir pagal prestižą ypatingai ne visai tiko eiti tas pareigas, tai aš manau, kad čia yra tokie du momentai. Vienas dalykas, kad iš tikrųjų kandidatūra tiktų prezidentui ir antra, kad tai, ką jis yra minėjęs, kad vienai par kitaip atlieptų gerovės valstybės jo keliama idėjai arba, na, bruožam tiem gerovės valstybėm, kurie, valstybės, kurie buvo išdėstyti jo kalboje. Tai aš manyčiau, kad spėčiau tiksliau, nes tikrai informacijos neturim, kad jis tiesiog galbūt, reiškia, turėdamas iš tikrųjų galimybių susitikti su dabartinė kandidate ministrus pirmininkus, tiesiog pasitikrina ir galbūt irgi vienai par kitaip, na, užtvirtina, reiškia, tuos savo reikalavimus, nes tikrai nežinom, ar jau kalbame apie konkrečias personalijas. Tai va čia irgi yra dar klaustukas, bet manau, kad turėtų greitai, ko gero, ir patvirtinti irgi tą kandidatūrą. Dėkui, tai buvo Karo universiteto Karo akademijos profesorė Jūratė Novogrodskienė. Dėkui, kad skirėte laiko.